Būties kūrybos laboratorija. Ten aukštai aukštai visatos platybės ir dar aukščiau už visatos yra nuostabi šviesi erdvė. Ši erdvė apipinta įvairiausių šviesos spalvų ir formų. Ji yra beribė ir šioje erdvėje gali pajusti tiek visko daug, bet svarbiausia, ką gali įsinešti iš šios vietos. Tai yra begalinė gausa. Ankstyvą rytą, kai pasaulis dar miega, o paukšteliai pradeda giedoti savo giesmeles, sveikindami saulę. Luna gavo kvietimą nukeliauti į nepatirtą erdvę. Impulsas vedė kilti aukštyn ir aukštyn, į beribę visatos amžinybę. Pradžia buvo nelengva. Atsispyrė nuo žemės, ištiesė rankas ir kaip paukštis, pagavus oro srovę, pakilo į dangų. Debesys tokie minkštučiai, kaip pūkų kamuoliukai. Apšvietus saulei gali įžvelgti skirtingas spalvas. Švelnių migdolinių pienų putos lengvumų ir kvapų. Pagavus impulsą, kyla į aukštį, iš kur jaučia kvietimą. Pakyla į kosmoso platybės ir žemė lieka už kojų. Luna mato žemės grožį, žydrus vandenynus, miškus ir dykumas, kalnus ir kviečių laukus. Kartu mato, kaip žemės atmosferą gaubia tamsus, tankus debesis. Luna jame sustabdė ir nežinojo kodėl. Tarsi laiko ranką suspaudė, kad niekur nepabėgtų. Pajuto ir pamatė, kiek daug pykčio, neapykantos, blogų jausmų, pavydo, smurto ir skausmo šiame sluoksnyje yra prikaupta. Matė visas negatyvias žmonijos mintis, visą skausmą, kurį laiko kiekvienas pasaulio žmogus savyje ir savo mintyse. Ar tai yra kolektyvinė sąmonė, pagalvojo Luna. Negalėjau taip lengvai ištrūkti iš to rūko. Atrodos atsilaisvino rankas, bet jėgų kilti lyg ir pritrūko. Ar tai viskas? Ar aš čia liksiu amžinai? Pagalvojo Luna. Ne. Staiga pajuto širdyje impulsą siųstą iš aukščiau. Tai ne pabaiga, o tik pradžia. Tvirtai sau kartoju. Galiu pakilti aukščiau, kur mane kviečia. Ir tą akimirką išreiškus Luno norą nelikti šioje kolektyvinėje sąmonėje, pamatė šviesos taku nusileidžiantį į šviesos būtybę, didžiuliais baltais sparnais. Tai mano angelas sargas, kuris atėjo į pagalbą. Ištiesė Lunai ranką ir ištraukė ją iš kolektyvinės sąmonės klampynės. Jausmai šilti užplūdo Luno širdį, pažinus savo angelą. Kiekvieną kartą prašyk pagalbos, kai bus sunku. Padėsiu, apsaugosiu tave ir vesiu ten, kur tavo siela pasiruošusi keliauti, prabilo angelas, apkabindamas Luną ir tiesdamas ranką. Visi pasaulio žmonės turi savo angelus, kurie saugo, lydi per gyvenimą, bet ne visi žmonės ryžtasi prašyti pagalbos, ištrūkti iš kolektyvinės sąmonės klampynės. Skausmas, pyktis, neviltis sustangdino žmonių širdis, paversdama širdį ledu. Kuo ilgiau nešioju skausmą, tuo širdis tampa šaltesnė ir sunkiau tampa prasiskverbti kūrėjo šildančiai šviesai.
Taip buvo ir tau, bet vidinės sielos kvietimas išeiti iš pykčio ir skausmo suvirpino širdį ir Kūrėjo šildanti šviesa ją sušildė. O kaip gera, mano angele, pakilti į beribę amžinybės visatą. Kaip gera palikti stingdančią kolektyvinės sąmonės klampynę ir dabar pajusti laisvę. Žvelgdama į beribę erdvę, Luna nieko nematė. Sutriko. Angelas sakė, kad jų yra daugiau, o aš nieko nematau. Paleisk lūkesčius visus, nuramink protą ir pajusk per širdį, pakartojo angelas. Luna paklausė patarimo. Nuramino protą, paleisdama lūkesčius. Susitelkė į savo širdį, per kurią gavo kvietimą čia keliauti. Staiga pradėjo jausti būseną, kurios niekada anksčiau nejautė. Pajuto ramybę. Tokią ramybę, kurioje nejuda nei vienas kūno raumuo. Laisvė. Šioje erdvėje negali nebūti laisvas. Čia nėra jokių ribų, sienų, užtvarų, rėmų. Protas ir kolektyvinė sąmonė pastato sienas ir rėmus. Išsilaisvinus ir išskaidžius likučius visatoje jauti laisvę. O kokią meilę pajutau? Ši meilė visai kitokia nei žemėje. Ši meilė be sąlygų ar lūkesčių, prisirišimų. Tiesiog yra meilės būsena, kuri pripildo Lunos širdį ir ištirpdo likusius joje esančius ledus. Ši visatos tuštuma staiga tampa pilna. Pajutus naujus jausmus ir būseną, pamato, kad visata nėra tuščia. Čia dabar vienas pasaulis, subtilusis pasaulis. Jaučiu, čia tiek daug visko yra. Šalia savęs pamačiau savo dvasios vedlius, mokytojus, angelus ir daug kitų šviesos būtybių. Pajuto Luna dar vieną stiprų impulsą, kurį gavo ir atkeliavo čia, į subtilųjį pasaulį. Pamatė Kūrėją. Kūrėjo atsiųsta šviesa Lunos širdį atvedė ją pas Kūrėją. Pajausti šį nematomą pasaulį, pripildytą šviesos, meilės, tyrumo ir tikėjimo. Ištiesdamas ranką, Kūrėjas kvietė Luną kilti dar aukščiau į kitą erdvę. Su jauduliu ir tyra širdimi, su pasitikėjimu keliavo į šviesią erdvę. Ši erdvė kitokia, lyg panaši į laboratoriją. Čia lyg chemijos laboratorija, pilna stiklinių indų, užpildytų žydrą energiją, ir joje plaukioja šviesos neuronai. Visi indai taip išdėlioti ir primena nesibaigiantį vamzdyną pripildytą neuronų. Čia mano Kūrėjo kūrybinių minčių laboratorija. Žydra energija, kiekvieno žmogaus prigimtinė energija.
Tai, kuo apdovanoju kiekvieną žmogų žemėje. Talentai, savybės, su kuriomis gali kurti būtį. Įskaidžius savo blogąją ego struktūrą, kurią perimat iš kolektyvinės sąmonės, išsiskleidžia žydroji energija. Taip gali susipažinti su savo dovanomis ir talentais. Šviesos neuronai, mintys ir idėjos. Kaip gali atskleisti talentų žmonijos geroviai. Luna mato po kojomis Žemės planetą. Kūrėjas atidaro vieną indą, paima į saują šviesos neuronų ir numeta plačiu mostu į žemę. Aukso dulkelės krenta ir išnyksta žemėje. Erdvėje pamačiau dar stipresnę energiją nei kūrėjo. Luna bandė suvokti, ką jaučia, ką aš čia pamačiau kūrėjo. Pradėjo sekti, iš kur atkeliauja šis stiprus impulsas. Suvokė, kad išsiaiškinus, kur pradžios taškas, atras pradžios šaltinį. Tyrinėjo visus indus ir jautė kūrėjų širdyje didžiulį dėkingumą. Šis dėkingumas visiškai įskaidė kolektyvinės sąmonės likučius. Dievas nėra rūstus ar baudžiantis, nesiunčia nelaimių, katastrofų. Kūrėjas spindinti šviesa, pripildyta besąlyginiais maliais kiekvienam pasaulio žmogui, tikėjimu mūsų evoliucija ir šviesos priėmimu. Kupinas tyrumu, kurio padeda įskaidyti ego struktūras, stabilumo, gelbėja tada, kada laikas sugrįžti į save, į savo vidinę ašį. Luna vis ieškodama energijos šaltinių pamatė aukščiau šviesos kamuolį ir suprato, kad iš jos sklinda ši stipri energija. Šaltinis ištarė. Absoliutas ir jo galinga energija kurti padeda. Kartu mes kuriame žemėje. Padedame per kūrybą kelti žemės vibracijas į aukštesnį lygmenį ir išeiti iš sąstingio, išreikšdami žmonėms kūrybinės mintis, be blogojo egoizmo ir perdėtos naudos savo, sukuria ryšį tarp dviejų pasaulių, tarp materialaus ir subtiliojo pasaulio. Dėkodama Luna kūrėjui ir absoliutui už galimybę pažinti kūrybinę laboratoriją. Visą erdvę užliejo švelni spalvota šviesa. Geltonos, ružavos, violetinės spalvos švieselės plaukiojo erdvėje. Visada prisimink, kiekviena kūrybinė mintis ir idėja atkeliauja iš šios laboratorijos. Sugavus mintį nedvejok, ar turės energijos, resursų viskam įgyvendinti. Visada paduosime energijos impulsų kūrybai materinti. Tikėk manimi, kūrėju, nes visada kursi aukštesniam tikslui. Visada tikėk savimi, taip, kaip tiki manimi ir šia erdve. Ir atsimink, kūrėjau. Visada šalia esu aš, kūrėjas, nes kūrėjo dalis yra tavyje. Bendra kūryba su subtiliuoju pasauliu. Kūrėjas tiesia ranką ir kviečia grįžti atgal. Šioje erdvėje širdis prisipildė šviesos ir meilės. Luna grįžta su ramia tyra širdimi kurti. Pamačius, kad jau laikas grįžti namo, Luna paklausė kūrėjų. Kūrėjau, kodėl taip sunku kartai žemėje?
tiek daug pykčio skausmo ir tarsi klampynė, vis įklimpsti į šias emocijas ir kaip išeiti. Kodėl žemę gaubia šis tamsus, klampus rūkas? Per daug metų žmonės pamiršo, kokiu tikslu atkeliauja į žemę. Žmonių egoizmo ir naudos tik sau pasipelnyti, sumenkinti kitą, išsiskleidė žemos vibracijos emocijų. Kiekviena pikta, liūdna, skausminga mintis, emocija, veiksmas kilo ir formavo šį rūką, kolektyvinę sąmonę. Tai buvo žmonių evoliucijos etapai. Tai turėjo kiekvienas patirti. Dabar yra galimybė išskaidyti šį rūką, skleisdami gerą nuoširdžią emociją, kurdami šiltus ir harmoningus santykius erdvėje, priimdami mano šviesą, kurią siunčiu jums į širdį. Širdis yra šviesos laidininkas. Ją galiu padauginti ir padalinti į daugybę spindulių, siųsdami į kitų žmonių širdis. Taip, pro rūką sugrįžta šviesa atgal į visatą, išskaidydama kolektyvinės sąmonės rūko dalį. Kiekvienas pažindamas save, sudegindama blokus, nuoskaudas, kolektyvinės sąmonės rėmus, išlaisvinate savo širdį, šviesai, besąlyginiai meiliai. Ką patiri subtiliame pasaulyje, tai gali perduoti ir čia esantiems žmonėms. Kiekvienas pasaulio žmogus nusipelnė mano kūrėjo meilės ir šviesos. Visus savo vaikus myliu besąlygiškai ir linkiu visko ko geriausio. Išlaisvink savo širdį ir skleisk šviesą žmonijai. Švytėk kaip saulė danguje, dėkok už viską, kas yra ir kurk. Ačiū kūrėjau už viską. Kūrėjas akimirką išsklaidė rūką ir dar kartą Luna pamatė mūsų planetos grožį, kaidrius vandenynus, tyrą orą, miškus ir kalnynus. Luna grįžta į savo mažus namus, į mažą kambarėlį. Kūnas ir siela prisipildė daug šviesos ir meilės. Luna galvoja, nereikia kažko didingo ir prabangaus, kad galėtum išreikšti save ir kūrėjo kūrybą. Skleisti kūrėjo šviesą ir meilę. Pradeda nuo mažų žingsnelių, nuo šypsenos ir gero žodžio kitam. Taip, perleisdama šviesos ir besąlyginės meilės spindulį kitam žmogui į širdį. Ar tai bus lengva? Tikrai ne. Kiek daug reikės išvalyti iš vidaus, kad priimtum viską neasmeniškai ir be naudos savo. Priimtum kito toks, koks jis yra. Kiekvienas mes esame unikalūs ir skirtingi. Ar bus lengva? Tikrai ne. Kiek daug reikės išvalyti iš vidaus, kad priimtum viską neasmeniškai ir be naudos savo. Priimti kitą, koks jis yra. Kiekvienas mes esame unikalūs ir skirtingi, bet mus vienija vienas, kūrėjo meilė ir šviesa.